Labadiena visiems ir čia susirinkusiems ir žiūrintiems mus internetu. Šios dienos susitikimą bandysime paskirti projektui mūsų Chromebook ir Linux diegimo mokyklose pilotiniam išbandymo projektui ir pabandysime pakalbėti, padiskutuoti apie tai. Na, visų pirma, norėčiau pasakyti, kad šiandien bandysime pritaikyti kitokį truputėlį formatą. Tai yra, pirmiausia, aš bandysiu pristatyti apklausos rezultatus, kaip sekasi mūsų mokykloms dalyvaujančioms išbandyme, kas jom patinka, kas jom ne, kaip jos aktyviai įsijungia ir panašius klausimus. O vėliau bandysime padiskutuoti grupėse. Tie, kas išbando arba norėtų, arba mato save Chromebook taikyme, galės prisijungti prie vienos grupės. Tie, kas labiau linkia į Linux operacinę sistemą, tie galės diskutuoti antroji grupiai. Ir tai vyks dviejose skirtingose padlėtose, kurių nuorodas aš pabaigoje paskelbsiu, kad visi galėtų tvarkingai prisijungti. Dabargi dar nebandykite jungtis ir ką nors skelbti. Tam bus dvi atskiros skirtingos vietos, kad mūsų mintis protingos išliktų ilgiau, galėtumėm dėti ataskaitą, argumentuoti politikam ir panašiai. Taigi, leiskite pradėti, ilgai netruksiu, planuoju kokį pusvalandį, o paskui jau galėsime ramiai padiskutuoti. Taigi, Chromebook ir Linux mokyklose pernai po naujų metų pavasarop buvo pakviestos mokyklos teikti paraiškas ir 23 mokyklos bando Chromebookus ir 22 mokyklos bando Linuxus. Na, pirmiausia, pati ta projekto idėja buvo pagrįsta tokiamis, sakykime, nuostatomis, kad visų pirma galim sutaupyti, pereidami prie kitų platformų, prie kitų operacinių sistemų, turint omenyje, kad Microsoft licencijos ėmė drastiškai brangti, tiksliau sakant, Microsoftas ėmė Lietuvai taikyti kitus kriterijus, pripažino mus Skandinavijos šalimi su atitinkamom pasekmėm. Ir tai iš tikrųjų net ir ta licencijų nuoma, kuri vyko iki šiol, upgrade'o, downgrade'o licencijos, jau ministerija yra tam tikra ganėtinai ženkli finansinė našta ir nepavyko išpešti iš politikų, iš ministerijos vadovybės tokio pažado, kad ir toliau viskas taip ir tęsis, net ir pakilus kainoms. Na, jie sako, žiūrėsime, matysime, kaip bus, todėl galim sulaukti tokių dalykų kaip decentralizavimo, skatinimo pereiti prie kitų platformų ir tam truputėlį reikia ruoštis. Taigi, tokia nuostata buvo, kad galime sutaupyti. Na, kol kas tai lyg ir pasiteisina. Na, antras dalykas, kad pažiūrėjus į statistiką, mes smarkiai pažeidžiame, aš turiu omeny švietimo sistemą, tą technologinio nešališkumo principą, kad reikia visiems dėmesį skirtingai vienodai kreipti, visiems visas platformas panagrinėti. Mesgi labai jau smarkiai buvom lyg šiol priklausomi nuo vieno gamintojo, vienos korporacijos ir kitų platformų kaip ir nematėm. Taigi, tai galėtų būti dar vienas toksai indėlis, sakykime, į tą nešališkumo principą, parodyti įvairovę, parodyti, kad galima ir kitaip su kita programinė įranga tiek mokykloje, tiek namuose. Na ir bent jau Chromebook atveju
turėtų supaprastėti priežiūra, turėtų palengvėti tą kompiuterių, ypač viešų kompiuterių, kuriais naudojasi vaikais priežiūra, kadangi labai nesunku nustatyti tos nulinius parametrus, išeities parametrus, praktiškai kaip mobilusis telefonas, kelių mygtukų paspaudimu, viskas atnaujinama iki gamyklinių nustatymų. Tai tokie būtų iš ankstiniai mūsų kaip ir argumentai už. Galima dar pastebėti, kad bent jau Chromebookai jungtinėse valstijose labai populiarūs ir 15 metais pusę naujų kompiuterių atvažiavusių mokyklas buvo Chromebookai, kas neįsivaizduojama, likusiam pasaulyje šiek tiek mažiau. Bet vis tik yra visai lė klausimų. O kaip priims mokiniai ir mokytojai, ar jie jau yra priklausomi nuo Microsoft ir nieko kito nenori, ar ne, ar dar ne, dar neprarasti. Ar tiks dabartinis turinys, tas mūsų daugiametis įdirbis naujom platformom, ar tiks dabartiniam mokytojui taikomiem metodam, ar nekils problemų dėl šitų naujų technologijų neįprastų mokiniams ir mokytojams platformų. Taigi tam mes ir užkūrėm, inicijavom šitą projektą, kuris realiai prasidėjo pernai mokyklose pavasarį, turbūt vėlyvą pavasarį, ir realiai pirmieji veiksmai vyksta šį rudenį ir kažkokiu pirmųjų pasidalinti apie pirmosius įspūdžius, manome, kad būtų svarbu ir visiems naudinga. Ačiū visiems radusiems laiko užpildyti klausimyną, kurį tuoj pat apžvelgsiu. Chromebookai dalyvavo 17 iš 23, Linux dalyvavo 17 iš 22, praktiškai vienodai. Kur dingo likusios, bandysime, nepastebėjo, nusimetė, dar kas nors žmogus iš darbo išėjo. Ačiū visiems dalyvavusiems, nedalyvavę, jūsų nuomonė dar vis tiek laukiama ir svarbi. Mes reiktų surinkti kuo daugiau tų atsiliepimų. Taigi, kaip jūs turbūt žinote, mes bandėme, kvietėme mokyklas tą naują techniką taikyti įvairiose mokyklos gyvenimo sferose, įvairiose srityse. Ir dabar bandysiu apžvelgti labai trumpai keletą svarbesnių. Visų pirma, klausime, o kaip jie naudoja įvairiose pamokose. Kaip matome, didžioji dalis mokyklų naudoja šitos kompiuterius įvairių dalykų mokymą. Aišku, galima išvelgti tam tikrą informatikų norą uzurpuoti, nes informatikų šitos diagramos dar įspūdingesnės, visi informatikai naudoja Linuxą ir beveik visi naudoja Chromebooką, bet reikia pasidžiaugti, kad ir kitų dalykų mokytojai prieina. Mane tikrai maloniai nustebino, kad Linuxą šitoje vietoje irgi pirmauja, kad įvairių dalykų mokytojai sėda prie Linuxinių kompiuterių, prie neįprastos aplinkos ir bando kažką daryti. Matom, kad Chromebookų kažkas planuoja net ir netaikyti įvairių dalykų pamokose, matyt, jie rado jų vietą kitur, kas irgi yra nemažiau svarbu ir reikšminga. Kaip minėjau, realus darbas prasideda šį rudenį ir šiek tiek norėtųsi didesnio aktyvumo. Vis tik, ypač kalbant apie Linux kompiuterius, apie pusę mokyklų dalyvaujančių projekte dar tik pradeda, vedė kelias pamokas ar keliolika pamokų ir nepakankamai, sakykime, įdarbina tuos kompiuterius. Suprantam, kad matyt reikalauja ir pasiruošimo, ir šiokio tokio mokymosi, bet norėtųsi, kad aktyviau ir daugiau mokytų išbandytų, kad visapusiškiau būtų išnagrinėtas, išbandytas, išgrumdytas tas
kompiuteris jau per maksimaliai trumpą laiką. Na, matom, Chromebookų situacija geresnė. 70% mokyklų, didžioji dalis mokyklų jau vedė 20 ir daugiau pamokų. Na, kai kurios viena mokykla pravedė tik kelias pamokas, matyti viskas dar priekyje. Įdomus skirtumas mokinių, kurių klasių mokiniam vedamos pamokos šitų kompiuterių pagalba, matoma, kad Linux kompiuteriai daugiau prieina prie Linux kompiuterių vyresni mokiniai, o Chromebookai labiau linkia lygtai penktokai, šeštokai, tai yra progimnazijos lygmo. Be abejo, tai gali būti tos labai mažos imties efektas, kadangi Chromebookus mes davėm ir mokyklom, na, turinčiom pradinės klases ir progimnazijom ir gimnazijom, o Linuxai buvo labiau orientuoti į vyresnius, taip jau gavosi, projekte dalyvauja ir profesinio mokymo įstaigos, kurios turi tik vyresnius vaikus, bet vat įdomu, ar galima būtų spręsti, kad Chromebookai parankesni jaunesniem vaikam, o Linuxai vyresniem, ar čia tik tokia iškreipta statistika, praktiškai kažkokios reikšmės neturi. Manau, kad jūs galėsite į šitą klausimą atsakyti dėl mokinių amžiaus tarps netinkamumo. Taigi, kaipgi priimė mokiniai ir mokytojai tuos kompiuterius? Tiek Linuxus, tiek Chromebookus labai smagu, kad vienodai, gerai, lengvai priimė tiek mokiniai, tiek mokytojai. Kas mane nustebino. Ir aš galvau, kad vaikai, tai čia, žinot, jie prisėda prie visko ir dirba iš karto. Tuo tarpu mokytojam reikia kažkaip pasikeisti, persilaužti, vis laik tie pokyčiai vyksta sunkiai vyresniem žmonėm ir panašiai. Nieko panašaus, ta Z karta neparodė savo to imlumo naujai technikai, arba tiksliau sakant, mokytojai ne ką prasčiau pasirodė negu ta Z karta. Ir galima teikti, kad ypatingo streso, ypatingo atmetimo mes nepamatėme, o ir mokytojai, ir mokiniai priimė normaliai tas naujoves, naujasias operacinės sistemas, naujasias aplinkas. Ir mokytojai neką atsiliko nuo mokinių. Na, atvirų klausimų pagalba bandėm išsiaiškinti pliusus minusus. Ir apie šitą vietą bandysime dar padiskutuoti ir po to. Smagu, kad jūs išskyrėte pliusus ir minusus, bet kažkaip, didžiausias dėmesys turbūt logiška buvo kreiptas į technologinius klausimus. Na, tarkime, kad greitis, ilgai laikanti baterija dominuoja, kad lengva valdyti, vartotojų valdymas ir aišku, viena kita buvo, kad galima taikyti per įvairias pamokas, edukacinės programas online'es naudoti ir taip toliau. Kai kur galima dar papildyti ir mobiliaisiais mokinių įrenginiais, na, jau čia matyta geroji praktika, kurią jūs vėliau mum truputėlį nuodugniau aprašysit. Svarbus mobilumas ir ypatybė Chromebookų, kad tas lengvumas vartotojam, ilgai laikanti bakterija ir greitas kompiuteris turbūt buvo lemiami. Na, smagu, kad Linuxo grupėje pasitaikė ir senųjų Linux vilkų, kurie jau daugybę metų dirba. Ir čia tikrai labai įdomu skaityti tos aprašymus, kokia susirado distribucija ir kaip ten viskas vyko. Tai šiaip iš tų bendrųjų pastebėjimų, kad atkreipė dėmesį į greitį, kad tai technika veikianti
greitai su šito operacinė sistema, net ir be ypatingų ten techninių parametrų ir kitų. Įdomus labai pastebėjimas, daug panašumų su Windows operacinė sistema. Tai, nu, belieka džiaugtis, kad rado tokią versiją, tokią distribuciją, kuri panaši su Windows'ais ir per daug vartotojų neerzina. Vėlgi, kalbant apie minusus, daugiausia buvo atkreiptas dėmesys į technologinius dalykus. Aš tai, kad blogai, jeigu nutrūksta interneto ryšys, tai be abejo, Chromebook'am tai yra lemiamas faktorius. Ir labai svarbi turbūt ir įdomi pastaba, kad problematiškas yra lietuvių kalbos naudojimas. Jeigu čia yra tas autorius, prieikite, man pavyko prakalbinti Chromebook'ą lietuviškai. Ta prasme, technologiškai, kad klaviatūra būtų, kad visos tos raidės reikiamos simboliai, kad rašyti būtų galima lietuviškai. Be abejo, Google aplinkos dar kol kas ne visos yra išverstos, ne visos lokalizuotos, todėl kartais jau Google aplinkose galime sutikti ir angliškų žodžių, angliškų terminų. Kas be abejo rimtas minusas visai šitai sistemai. Na, Linux sistemos minusus be abejo, kad katalogų sistema visai skirtinga, negalima instaliuoti Windows'inių programų, bet čia turbūt iš anksto jau buvo šitas aišku. Nesuderinama su specifinė programinė įranga. Aš spėjau, kad čia profesinės mokyklos, taip sako, jeigu jie dirba su kažkokia ypatinga, specialia, gali nebūti linuksinių versijų. Na ir be abejo pastebimas tam tikras kliuvinys dirbant su įprastais Microsoft'o Word'o formatais, kad atviro kodo programinė įranga ne visada korektiškai rodo, ne visada korektiškai atvaizduoja tuos senuosius dokumentus. Antra labai svarbi ir iš tikrųjų mum šitos dvi sritys lemiamos mokytojų darbo vietos ir taikymas įvairiose pamokose. Tiek Linux'as, tiek Chromebook'ai buvo išbandyti mokytojų darbo vietose, kaip mokytojų kompiuteriai. Ir vėlgi nustebau, kad mokytojų darbo vietos net 82-ose, praktiškai didžiojoje daugumoje mokyklų, jie buvo pasiūlyti mokytojams mokytojai priversti naujovę išbandyti būtent kasdienėse savo operacijose, kasdieniam darbe, pildant dokumentus, dienynus ir kitus rutininius darbus atliekant. Neįdėjau skaidrės, nei labai tokia grafikas gavosi griozdiškas, bet tiek Chromebook'ai, tiek Linux'ai buvo pripažinti, kad tinka praktiškai visiems rutiniam mokytojų darbam ir darbui su virtualiom aplinkom, dienynam, komunikacijai ir visom kitom. Na, vienintelė pastaba, biurokratiniam darbui Chromebook'ai netinka. Na, vėlgi, matyt, tas, kas padarė tokią išvadą, galėtų kreiptis į kolegas, kuriem taip netrodo, ir rasti tuos sprendimus, o kaipgi tuos senuosius dokumentus, biurokratinius dokumentus galima tvarkyti Chromebook'ais, tiesiog neišsaugant jų savo kompiuteryje, dirbant vien internetu ir panašiai. Na, o šiaip visom operacijom pripažinti gerai ir tinkamai. Iš bendrųjų pastabų, kaip minėjau, didelį rūpestį kelia naudojamumas. Tai yra klausime, kiek pamokų per savaitę apkraunami tie kompiuteriai ir situacija, na kaip pasakyti,
lieka dar su gana dideliais rezervais. Vis tik yra mokyklų, kurios per savaitę vieną, dvi pamokas veda, tai yra matyti vienas mokytojas vienam dalykui, kokiam, kur nedaug pamokų. Matyt, reikėtų paraginti ir daugiau mokytojų, pasiūlyti jiem naudotis, kažkaip keistis tą techniką ir panašiai, nes ypač chrombukam tai būdinga, kad net trečdalis mokyklų vis tik tai vieną, dvi pamokas per savaitę. Na, smagu, kad yra dalis, nelemianti didelė, kur per savaitę 20 ir daugiau pamokų praktiškai visą laiką apkrauna, bet, kaip matom, pasiskirstimas yra ganėtinai didelis. Na, šitoj vietoj norėčiau kreiptis į tuos, kurių skaičiukai nėra labai dideli, kurie ne kiekvieną dieną įdarbina tuos kompiuterius, rasti dar daugiau entuziastų, daugiau mokytojų pasiryžusių išbandyti, eksperimentuoti su savo mokiniais, su savo rutininiais darbiais ar dar kurioje nors srityje, kad tie kompiuteriai būtų labiau įdarbinti. Iš tikrųjų, tai pagalvojus, ar verta valstybei investuoti į dvi pamokas per savaitę. Priperki technikos, o jinai stovi. Tai, na, o tvarkojo, gal tada matematikam duodam, ar fizikam, ar istorikam, gal jie irgi nusipelnė turėti. Tai ta prasme, aš čia suprantu, kad pradžia, suprantu, kad dar sunku ir nemažai bijo, gazdinės ir taip toliau, bet reikėtų rasti daugiau tų entuziastų, kurie ryštusi pabandyti, paeksperimentuoti ir pateikti savo atsiliepimus vėliau apie tą techniką. Na, labai mums svarbus klausimas buvo, ar reikia to iš ankstinio apmokymo mokytojam, prieš duodant jiem chrombukus į rankas. Visuotinai pripažįstama, kad reikia. Chrombukam 41% galvoja, kad mokytojai ir patys pajėgus išsiaiškinti, bet lygiai panaši, tokia pati dalis galvoja, kad reiktų trumpo instruktažo. Ir tik labai nedaug galvoja, kad daugeliui mokytojų reikia kažkokių specialių mokymų. Tai iš tikrųjų patvirtina tą pastebėjimą, kad technika lengvai valdoma ir mokytojas, turintis tam tikrą bazinį kažkokį kompiuterinį raštingumą, jau gali imti tą techniką ir naudotis. Na, šiek tiek kitoks vaizdas yra su Linux kompiuteriais. Čia jau didelė dalis mokytojų jiem praverstų mokymai, na, o kad pajėgus patys išsiaiškinti viską, galvoja mažuma. Bet vėlgi, smagu tai, kad ir trumpas instruktažas jūsų nuomonę pagelbėtų ir leistų mokytojam pradėti dirbti, kas yra tikrai nuteikia optimistiškai, žiūrint į šito projekto ateitį. Mokiniams reikia ar nereikia? Na, Linuxam pusė, Chromebookam ketvirtis, pasakėt, kad reikia ir tai turėtų vykti per informacinių technologijų pamokas. Na, aš spėju, kad informatikai nebus labai patenkinti, va dar vieną užkraus dalyką, dar vieną užkraus prievalę mokykloje. Na, iš tikrųjų, smagu Chromebookam daugiau, Linuxam ne tiek daug, galvojate, kad ir kitų dalykų mokytojai gali šitą atlikti, vaikus supažindinti, pamokyti tų pagrindinių funkcijų. Ir vėlgi, negali nestebinti skeptiškas požiūris į vaikų savarankišką žinojimą ir gebėjimą įsisavinti technologinės naujovės, kad palyginti nedaug pasakė, kad mokiniai gali viską išmokti savarankiškai.
tai šiek tiek daugiau Linuxo, 22%, šiek tiek mažiau Chromebook'o 17%, bet šiaip jau skaičiai yra ganėtinai panašus. Vėlgi, derama instrukcija, trumpa instrukcija gali pagelbėti jūsų nuomonę, kas irgi yra smagu. Be abejo, nepavyko, bandžiau, bet nepavyko pabandyti paskaidyti pagal amžiaus tarpsnis. Čia būtų įdomus klausimas, kaip mažesniems vaikams, didesniems vaikams, bet ta imtis tokia mūsų dar palyginti nedidelė, kad praktiškai nėra čia kokių statistikų vedžioti ir matyt, tai paaiškės ateityje, plačiau dėgiant, plačiau eksperimentuojant su didesniais skaičiais mokinių ir mokyklų. Na ir į pabaigą vizijos. Ir kokiagi kompiuterių parko dalį perspektyvoje galėtų sudaryti Chromebook arba Linux kompiuteriai. Na, nieks negalvoja, kad naujos šitos, mums naujos tos technologijos arba šios naujovės galėtų pilnai pakeisti radikaliai situaciją ir pereiti vien ant Linux, ant Chromebook'ų arba kitų dalykų. Tarp Linuxistų atsirado gilus, liūdnas skeptikas, kuris galvoja, kad vis tik davai prie Windows'ų reikėtų. 100% turėtų būti Windows. Vat šitas nedidelis, man jis atrodo mėlynas, nors jis gali būti ne mėlynas sektorius. Na, šiaip jau iš tikrųjų didžioji dalis Chromebook'us bandančių žmonių galvoja, kad apie polygiai galėtų būti Chromebook'u ir Windows'inių kompiuterių. Pusė Linuxistų galvoja, kad tam tikra dalis apie ketvirtį galėtų būti Linux. Tai yra, turim entuziastų, bet neturim kažkokių tai tokių radikalių žmonių, kad viskas anuos nubraukiam, pereinam prie naujų. Greičiausiai tas radikalus požiūris nebūtų teisingas, nes turim atsižvelgti daug ir darbdavių lūkesčius ir visokių kitokius dalykus. Todėl radikalizmo be abejo nereikia. Bet šiaip jau rodo, kad iš šių diagramų galima spėti, kad greičiausiai ateitis šitom naujovėm yra pakankamai šviesi ir tam tikrą dalį mes galėtumėm įsigyti būtent Chromebook'u ar Linux kompiuteriu, kad atpigint savo gyvenimą, padaryti įvairesnį ir taip toliau. Taigi, tiek turbūt įdomesnių dalykų apie šitą pirmuosius įspūdžius. Norėčiau padėkoti dar kartą visiems atsakiusiems. Norėčiau kviesti taip pat aktyviai dalyvauti ir būsimose apklausose. Tikrai stengiausi mažinti atvirų klausimų, kad jums reikėtų kažką rašyti, jums to nemėgsta. Tikiuosi, per daug laiko ir per daug sveikatos nekainavo jums. Taip bandysime elgtis ir ateityje. Gal čia kas nors vietoj tiesiai noriu greitai paklausti. Jeigu jūs atsimenat klausimyną, ten ir kitų klausimų buvo, bet jie taip, nebuvo tokie įdomus, tokie nesimatė tokių skirtumų ir taip toliau. Taip. Ar buvo mokyklų, kurios turi ir Linux ir Chromebook, ar buvo nors kažkokių bandymų, sakysim, pajusti palyginimą, kas mes sakyti? Bent vat, šitam, kiek mes dalinom techniką, tokių mokyklų, kad ir tą gautų nebuvo, mes bandėm atskirti šitas imtis, norėdami tiesiog praplėsti geografiją, praplėsti dalyvaujančių mokyklų skaičių.
Tikrai manau, kad ypač profesinės mokyklos, čia dalyvauja ir profesinės mokyklos kompiuterių specialistus rengiančios, jos ten turi visko. Taip, kad yra tokių, bet vienetai ir palyginti jas realiam gyvenime, nu, neklausėm, vargu ar bus galima. Prašau. Kas nusprendė? Nu, bijau pasakyti, turbūt aš. Klasėse pas mus yra dar 28-31 mokytojai. Ar norėjai dirbti bet kurio dalyko pamokoje, ar vaikas turėtų savo darbo vietą? Taip, be abejo, šitas dalykas suprantamas, kad klasėje ne po 15 mokinių, bet vėlgi, na, vargu, ar tokios patalpos mokykloje egzistuoja, kurios galėtų turėti 30, sakykime, kompiuterizuotų darbo vietų. Tai, na, be abejo, egzistuoja, bet turbūt retenybė. Ir iš tikrųjų, na, nebuvo toks keltas tikslas išbandyti, kaip dirba frontaliai santykiai vienas mokinys, vienas kompiuteris. Šiuo konkrečiu atveju, na, mes tikimės, kad mokytojai naudos įvairius grupinio darbo metodus, kaip jeigu jau prispiria reikalas pasiekti situaciją vienas prie vieno, matyt, galima bandyti išnaudoti mokinių mobiliuosius įrenginius ten, kahų balsavimą, dar ką nors sugalvojus. Tai yra, na, nekėlėms auto tikslo patikrinti vienas prie vieną. Va, turbūt atsakiau. Pas pasaulyje daugelį yra šalių, kur išsiliūti visutinės klasės, ar pats technologijų yra. Pas mus yra išskirtinės sąlygos. Integruota mokymų, tai yra pagrindinė sąlyga. Be abejo, aš sutinku, kad kartais matyt praverstų tokią klasę ar porą tokių klasių mokykloje, bet, na, tikrai aš manau, kad ganėtinai problematiška būtų rasti ir patalpas, ypač atliepiančias hygienos reikalavimam, ten, kurie yra. Taip, bet nu, tai vis tiek turim įstatymų laikytis šiaip. Taip, keičiasi technologijos, keičiasi monitoriai, aš suprantu. Aš tikiu, kad rasis būtent šitų klasių. Antras turbūt būtų argumentas. Na, Linux kompiuteriai, jie dideli klasikiniai, tai čia mokykla lengvai gali pasipildyti iki ten 30 ir įrengti tą klasę, bet Chromebookam mes matyt atsiremsim į dar vieną problemą į belaidžio ryšio problemą, nes didelė koncentracija įrenginių, kurie naudoja varlesą, kelia tam tikrus reikalavimus tom stotelėm, prieigos taškam ir taip toliau. Ir, na, tikiu, kad yra, bet tikrai ne visos mokyklos, turbūt didžioji dauguma mokyklų nėra pasirengusios tokiam, na, dideliam pramoniniam mobilių įrenginių antplūdžiui į mokyklas. Tai tiesiog kas iš tų Chromebookų 30, jeigu iš jų kokį 10 ar 12 veiks, kiek access pointas priima, palaiko tų sesijų. Tai čia irgi toksai argumentas, kad reikia apgalvoti net ir plečiant. Ir be abejo, mes turim tokią mintį, net ne mintį, o tokį įsitikinimą, kad iš tikrųjų tas centralizuoto aprūpinimo modelis, jis po truputį eina į istoriją, į praeitį ir mokykla turėtų daugiau rodyti iniciatyvos, ieškoti šaltinių finansavimų ir jinai būtų tas iniciatorius visų kompiuterizavimo veiklų, nes kasgi daugiau, jeigu ne mokykla, žino poreikį, žino situaciją ir žino visą kitą. O
Tikrai per eilę metų, kiek mes tų centralizuotų tiekimų į mokyklas darėm, na, ir geresnius pirkdavom, ir prastesnius kompiuterius vis tiek atsirasdavo nepatenkintų, kurie sakydavo, arba čia nupirkot visišką šlamštą, arba kam čia dabar tiek išlaidauti už tą pačią kainą galima nupirkti daugiau, ta prasme patenkinti niekada nebuvo visi. Taip ir čia matyt, na, jeigu jums patiko, jeigu jūs matot prasme, jeigu jūs turite technologinį pagrindą belaidžio ryšio, pakrovimo prasme, jie nėra brangūs. Pabandykite pakalbinti, paklibinti direktorių, pavaduotoją, sponsorius, dar kažkas, o gal ir papildys jūsų turimą ūkį iki 30. Dar klausite. Taip. Vienas klausimas, ar šitam projektui nebuvo bandoma kažkokiu šnekėti su Google kompanija ir panašiai, nes iš principo jie turi numatę galimybę centralizuotam administravimui. Tačiau tiek ir domėjusi, na, kol kas Lietuvai tai yra vis neparduodama, ten yra labai specifinės sąlygos ir net jeigu parduodama, paskui ten gana didelė kaina, gal mes apie 50 ar tai 30-50 dolerių vienam vienetui. Dabar apie Google aplinkas. Iš tikrųjų, jūs teisus, Lietuvai Google aplinkos yra nepalaikomas, nors nemažai jau yra lokalizuota, išversta ir taip toliau, bet mokykla vis tiek gali kreiptis į Google, tarkime, dėl prieigos, kad jai suteiktų tą aplinką. Ne, šiuo atveju ne visai. Aš suprantu. Ir mokykloms šita programa, priežiūros programa, irgi yra kaip specialus paketas. Aš domėjausi kainomis, jinai kainuoja apie 200 dolerių metams visai mokyklai, parduodama urmų. Nu, aš tai pradau. Aš ten nusėsiu su Angliai ir pasakyti, kad ten yra vienetų atvejis. Kiekvieną kompiuterį norint prijungti prie įsimalinimo sistemos, tai yra vadinamas enrollment, tai yra vienkartinis edukacinis įstaigų vienkartinis mokslas. Ir kiekvienai licencijai, praktiškai, yra, aš jau pagalvoju, dabar, sakysim, internete žvalgius yra priklausomai nuo regionų, yra 30-50 dolerių. Bet ką licencija duoda? Ta licencija leidžia, aš nuotoliniu būdu, konkretų Chromebooką valdyti, nes dabar tai apsus, užvalyti ten, ateisti ir taip toliau. Ypač jis yra centralizuotas valdymas per GSI. Ai, kad pats adminas gali. Tai tikrai, aš nežiūrėjau Europai, aš žiūrėjau Amerikai. Tai va šitas gasiūto plėtinys Amerikoje, jisai kainuoja mokyklai visai 200 dolerių metam. Bet metinis. Amerika. Skiriasi. Iš tikrųjų, teko šiek tiek būti Google būstinėje šią vasarą. Ir, na, tai buvo privatus vizitas, ne koks oficialus, bet pabendravau su porą Google darbuotojų lietuvių, kurie dirba Silicio slėnyje ir pasibėdavau jiem, kad va, o kodėlgi Google'as Lietuvai nepalaiko ir taip toliau. Sako, patikėkit, mes žinom, mes turim Google lietuvių bendruomenę, kur klibinam nuolat, kad va, ir Lietuvai reikia, atkreipkite dėmesį į mažas šalis, nors ten rinkos prasme nėra labai jau patrauklų, bet tai reikėtų. Ir, na, tikrai ta nuomonė po truputį, jinai tokia formuojama. Tikėkime, artimoje ateityje jinai bus. Gal Vainas, ką nors žino daugiau, jisai čia su Google bendravo kažkur. Tai gal sakysim, realiai, vienas dalykas, kad Google siūtas galima dabar, kai kas išreikiau, bet jisai jo programų buvo tame, kad būtų lietuvių kalba. Vertimai, pavyzdžiui, jūs įsitikti dalykai padarysi ne apie 15 metų, manau, kad keletą metų, sakysim, atgal, sakysim, manau, kad padarė. Kitas dalykas, kaip aš sakyčiau, mums reikia pradėti patiems naudotis. Nu, kiek Google Suite, pavyzdžiui, mes žinom, kad gali visus mokyklus, nes kiek jų yra 1, 2, 5, 10 mokyklų, kurios buvo naudoję. Kad iš mūsų čia sėdėsi, kaip Google Suite turi pasieną, ir naudos 1, o dar 2. Ir tu 20 mokyklom komis, ar ne? Ar pirmą žingsnį pasiimti Google Suite.
nu, formaliai žiūrint, jeigu nori išnaudoti, bet jie ką padarė. 22, aš greičiausiai įsivaizduoju, kad pusė nepadarė šito reikalo, bet mes nežinom to atveju, kad pasidarė. Tai jiems tas jau svarbu dabar dar valdyti įrenginį, tai čia yra nu, tam tikras pilotažas, kuris gali sekančius testus pasidaryti, jeigu matysite tą reikalą. O pačios Google'as, tai nu, jisai nori turėtų, bet jiems yra iš kur mes esame kol kas skirti rytų regionų. Mes esame skirti net vakarų Europai, kur pas juos. Mes esame daugiau to ir Baltija, rytų Europa ir Rusija. Sakysime, ir Turkija, manau, mūsų regionų atstovų. Sakysime, yra ne iš visų situacijų, nėra tokia labai dėkinga. Bet jie nesako, kad nepadėtų. Jeigu mes turime kokią idėją, reikia pagalbos. Mano žmogus ateina į pagalbą ir jisai aišku užkoja, kad galėtų finansuoti. Bet ne tokius didelius, nes jau turėjom Rusijos tarsi kontaktų, kurie buvo didelė, kad jis mūsų konsultantas, jis kuris, sakysim, šiek tiek pasakojo mokytojams, kai buvo naudotas. Nes kaip naudotis, pavyzdžiui, Google Classroom labai yra patogu. Na, tikrai, Vainai, tiesa, dar vienas pastebėjimas. Jeigu pamenat, kai mes jūs kvietėme į šitą projektą ir sutartis rašėm, sakėm lankysimės, tai mes jau pradėjom lankytis ir buvom iš tiesoj vienoj mokykloj. Ir ta mokykla sakė, kad vat, jie užsisakė Google Suite, bet, kaip jūs žinote, patvirtinimai, dokumentai ilgai vaikšto, tai jie buvo laukimo būsenoje, vat, kada jiem jau suteiksta. Tai smagu, kad tai buvo atmatytas postumis kažkaip pasižiūrėti tą pusę ir kažkiek susitvarkyti savo ūkį. O kas dar nepagalvojo apie tai, pasidomėkit, Google Suite, ta G+, vadinama, mokyklai, iš tikrųjų mokyklai visiškai nemokama, tiesiog reikia įrodyti, kad jūs esate bendro lavinimo mokykla, institucija, ir domeną įsigyti, jei tokio neturite, ir galėsite naudotis tiesiog visa sistema tiek, sakykime, ugdymo procesui, tas Google Classroom naudoti, bet tiek ir vadybai, bendram mokyklos administravimui, bendrą paštą turėti ir taip toliau. Taigi, artimiausių metų, lapkričio mėnesį, mes žadame smarkiai padidinti aplankytų mokyklų skaičių. Ir mes to nedarom neperspėję, iš pradžių susiskambinam, susitarėm, tai kad laukit, tikėkitės, būtų smagu, kad kokį gerą pavyzdį, gražų pavyzdį galėtumėte mums pristatyti. Tai taip, kad mes nepamiršom ir tikime, susimatysim pas jūs vietoje. Tvarkoj, klausimai diskusijai. Mes pagalvom, kad iš tikrųjų būtų svarbu mum pasikalbėti ir kažkiek pagalvoti, pasiesti savo analizę ir galbūt jūs jau turite tų gerųjų pavyzdžių. Ką reiškia gerasis pavyzdys? Vat kai mokytojui gaunasi pamoka, kai mokytojas pamokoje pradeda dirbti kažkiek kitaip, kai mokytojas, na, tikslingai, racionaliai ir naudoja tą kompiuterinį techniką, ne todėl, kad būtų pamoka su kompiuteriai su IT, o kad to jam tikrai reikia. Ir paieškoti tų argumentų, tų galimybių, o kodėl verta tęsti šitą projektą, kodėl verta dar kartą plėsti šitų mokyklų ratą naudojančių šitas Linuxus, Chromebookus, ar tik Linuxus, ar tik Chromebookus. Kodėl verta tęsti, kokiais pavyzdžiais mes galim tą iliustruoti. Nu, kitas dalykas, be abejo, kur butelio kakliukas. Tai aš nesupratau, tai reikia fundamentalių tų nuodugnių mokytojams kursų ar nereikia.
pereinant prie Chromebook'ų, ar prie Linux'o, ar tiesiog kažkaip kitaip instrukcijas parengti, dar kažką tai, dar kažką tai. O gal ne čia butelio kaklas, o gal mokytojai, na, įpratę tuo kažkokiu tai geru, senu, flešiniu turiniu naudotis ir jiem nieko daugiau nebereikia, o Chromebook'as nepalaiko flešo ir baigta. Tai kurgi ta silpnoji, plonoji vieta, kuri neleidžia taip jau plačiai. Nu, ten problematiškai reikia. Tai dabar, iš tikrųjų, tai ir tų flešų yra visokiausių versijų, ten senesnių, naujesnių. Ne, be abejo, Chromebook'ą galima, bet automatiškai jis neatsinaujina, tenai reikia pridėti pastangų, kad tas flešas prabiltų. Dar įmanoma, bet jau visai pabaiga. Taigi, antras būtų klausimas, kokie pagrindiniai iššūkiai, kokia problema. Na, aš suprantu jūsų rūpestį ir jūsų teiginius, kad per mažai technikos turim, priimam šitą domeną, bet tai labai paprastas, tiesiog finansavimo klausimas. Nenusismulkikim apie tai galvodami į tokius dalykus, kad pelyčių nebuvo prie tų kompiuterių. Man patiko pastaba, kad pelyčių nebuvo. Bet tai yra smulkmena, kurią labai lengva išspręsti. O kas vat, yra sistemiškai sudėtinga, ar vartotojų požiūris, ar turinio dalykai, ar metodikų dalykai, ar kas čiagi mums trukdo. Ir vizija, o kokį mes turim viziją, kaip turėtų plėtotis. Ar galbūt reikėtų kviesti gamintojus Chromebook'am kurt aplikacijas edukacinės, kad ne kažkokias tai didelius elektroninius vadovėlius leistų, o atkreiptų dėmesį ir į šitą. Kaip turėtų plėtotis? Kokiosgi perspektyvos, kokios mūsų vizijos, būtent žiūrint šiek tiek į ateitį, be abejo, svajoti yra gerai, bet šitoj vietoj dar ir kvieščiau, kad ta svajonė būtų racionali. Tikrai vargu ar kas nors finansuos situacija vienas mokinys, vienas kompiuteris. Yra tą bandžiusių šalių. Nėra sėkmingų istorijų. Matyt, tie Chromebook'ai bus visą laiką šiek tiek proginiai tam tikrom pamokom, ne kiekvienai pamokai, ne kiekvienam mokiniui, darbui grupėse ar dar kitur. Taigi, kaip tas projektas turėtų vystytis. Na, dabar mes persiorganizuosim čia į grupės padiskutuoti gyvai. Visus žiūrinčius mus internetu kviečiu jungtis į vieną ar kitą padletą. Chromebook'ai į kairį, kas mobiliais renginiais gali per QR kodą gauti prieigą, kas stacionariais renginiais apačioje yra nuoroda užrašyta. Bandykite šitas nuorodas, jau ir į TC svetainėje patalpintos nuorodos į šituos padletus, Chrome, kur renkasi Chromebook'ai, Linux, kur renkasi Linux'ų entuziastai. Tiek, ačiū už dėmesį, iki pasimatymo. Ačiū Dariau. Tai tą paskutinę. Taip pat. Duoja štą. Bet yra kiek yra prisijungusių įdomų, ar galėtų tie atvėsti, kurie yra prisijungę, man tai paprašyti, gal jie galėtų tiesiog parašyti savo padėtę savo vardą, kad jie yra prisijungę.
Dar vyksta. Mane girdi? Jau tu norėjai išjungti. Tai te buvo, ar galėdė, tada ta viską vyksta toliau. Taigi, ypač kviečiame aktyviai prisijungti ir padėti rašyti savo vardą tuos, kurie yra nutolę nuo mūsų, kurie žiūri internetu, kad mes maždaug orientuotumėmės, kiek jūsų ten susirinkę, kiek jūsų laukia. Žinau, kad ir projekto dalyvių nemažai iš tolimų regionų nusprendė nevažiuoti žiūrėti mus internetu. Registruokitės ir aktyviai dalyvaukite. Sakykite savo nuomonę, sakykite minčių lietaus principų, nebijokite, visi savi, niekas jūsų nekritikuos, iš jūsų nesišaipys, jeigu jūs taip galvojate, jums atrodo svarbus vienas ar kitas aspektas, jį ir pateikite viešai diskusijai, viešam aptarimui, viešam žinojimui.